Sveiki, čia Teismo Vikingas. Visų pirma, noriu padėkoti, kad žiūrite mano kanalą, nes nuo šios dienos mūsų jau daugiau kaip 10 tūkstančių prenumeratorių. Šis skaičius mane neramina ir įpareigoja. Visų pirma, už savo žodžius, nes tai tikrai didelis žiūrovų skaičius ir neteisingai išleista žinutė ar sakinys gali sugriauti kažkieno karjerą. Kaip pavyzdžiui, buvusio KTU rektoriaus Baršausko. Visų antra, neteisingai nukreipta mintis suklaidins gausybę žmonių, ko nesupranta, pavyzdžiui, LRT, leisdama į eterį tik tą patį per tą patį, neleisdama kitai opoziciniai nuomoniai, neleisdama kritikos ir dabar valganti to vaisius, kuomet žiniasklaida pasitiki vos 10% respondentų. Jūs, 10 tūkstančių mano žiūrovų, beje, išsilavinusių ir kritiškai mąstančių, galite kalnus nuversti, valdžias pakeisti ir todėl aš suprantu mane užgulusią atsakomybę. Pažadu toliau sąžiningai dirbti visų mūsų naudai su jūsų palaikymu. Kai manęs ir mano nepakantumo korupcijai nereikės, juk jūs man pranešite, ar ne taip? Žadėjau padaryti klipą apie Bilotaitę. Na, jeigu pažadus davei, reikia juos vykdyti. Taigi, štai jis. Pradžiai pasakysiu, kad nė vienos pusės šiame kilusiame konflikte nepalaikau. Kodėl? Visų pirma, abu geri. Ir VRM, ir VST vadovas atitiko kirvis kotą. Kad Bilotaitė netinkama kaip ministrė matėsi dar jai būnant Seimo nare. Beje, jau 4 kadencijas. Jei dar kas nežinojote, jokios atsakomybės, jokių žinių ir kompetencijos. Sėdi 4 kadencijas Seime ir jokių nuveiktų darbų. Kaip parašyta oficialioje VRM svetainėje, Bilotaitė tik 2003-2008 dirbo transporto įmonėje. Vėliau jos darbas tik Seimo narių patarėja ir viskas. Seimas, Seimas, Seimas. Tai atsakykite man, kaip gyvenime neprisilietusi prie pareigūnų darbo, ji gali vadovauti gaisrininkam, policininkam, aro vyram, karininkam, generolam. Beje, pas konservatorių ši tradicija jau nuo seno. Dar Raksa Juknevičienė buvo tankistė. Atsiprašau, krašto apsaugos ministrė. Jau matau, kaip ji vadovautų kariuomeniai karo atveju. Beje, ir bakalaurė Dobrovolska, matyt, labai laukiama garbingų teisininkų suvažiavimuose Lietuvoje, jau nekalbu apie užsienį, kurie sumaišę su tatuiruotu zeku, nusiųstų tobulintis ir kelti kvalifikaciją. Bet grįžkime prie Bilotaitės. Dabar greitai kas nors prisiminkite nors vieną jos darbą dirbant Seime. Neprisiminat? Ir nereikia. Ji pagal sąrašus į Seimą patenka. Aš suprantu taip. Nesugebėjai per 4 metus nieko Lietuvai padaryti, krauniasi krepšius ir keliauji lauk. O Bilotaitė jau greit 16 metų sėdės. Ir jokios sąžinės jausmo, jokios graužaties. Žodžiu, keliaukiam prie kito klipo subjekto, generolo Pociaus. Iš gausybės jo interviu matau, kad žinios ir bendravimo manieros pas jį menkos. Kaip kareiviui jam tik komandas vykdyti. Savo smegenis įjungti, kai reikia, jam dėja, bet sunkiai sekasi. Taip, kas aš toks, kad jį mokinčiau. Bet yra vienas bet, kurį noriu jam užduoti. Kaip čia dabar bus su tais riaušininkais prie Seimo, ponė generolė? Kai žmonės gaudė, sodino, tardė, areštavo, kratas darė, jūs sėdėjote savo kėdutėje ir niekas nieko. Aš čia ne prie ko. Tokia buvo jūsų pozicija, nors puikiai žinojote, kad ministrė grybą pjovė, o va jau kaip pačio kėdutę pajudino, rėkdamas išbėgot iš vidaus reikalų ministerijos sistemos ir kaukėt. Skriaudžia mane, išmetinėja, VRM bardakas. Tai kur jūs, ponė generolė, tikrasis? Ar lojalus partijai ir savo šeimininkui? Ar kai šeimininkas šunį keičia, rėkia ant savo boso, kad tavęs nemaitino tinkamai, kad šeimininkas nekompetentingas, kvailas ir korumpuotas? Kur jūs tikrasis? Kai šalių susitarimų išeinate iš tarnybos
įsidedate į kišenę išeitinę, lyštelnate šeimininkui ranką, dedate parašą ant sutarties nutraukti tarnybą šalių susitarimu, o po to išėjęs kalbate apie tai, kad jūs nuskriaudė. Žiūrkė iš skęstančio laivo bėgančią tokius vadina. Dviveidis esate ir savanaudis. 2 metus dirbote koja kojon su Bilotaite, nieko nei spaudai, nei per posėdžius, nei kolegom, nei profsąjungom. Viskas gražu ir kvepia, o dabar staiga VRM ministrė smirda. Dviveidystė. Todėl aš nestoviu šio generolo pusėj ir savaime suprantama nestovėsiu Bilotaitės pusėj. Taip, Bilotaitei klius daugiau, nes ji labiau kalta, nes ji prisidirbo jau tuo metu, kai save įsivaizdino ministre, kai pasakė garsiai. Taip, aš galiu būti VRM ministre. Taigi, pradėkime. Štai Bilotaitės spaudos konferencija. Panagrinėkime ją. Pirma, į ką noriu atkreipti dėmesį, patvirtindamas, kad ji neturi kompetencijų, tai stebėkite, kaip tik iš lapelio te sugeba skaityti savo ir sakinio suregsti negali. Ką parašė susirinkusi komanda, tą ir te perskaito. Kai atsakinėsi klausimus, atsakymai bus šabloniški, nieko nepasakantis, jokios informacijos, jokios asmeninės atsakomybės. Ta pastebės beje ir kiti Seimo nariai. Buvusio VST vado samprotavimai jų panašėja į liguistus kliedesius, kuriuos būtina stabdyti. Desperatiška generolo gynybinė taktika ima kenkti statutinių tarnybų ir šalies įvaizdžiui. Ir dabartiniame geopolitiniame kontekste tai darosi pavojinga. Šitą pavojingą kontekstą, tai yra karo Ukrainoje, ji dažnai kaip kozirį naudos, bet ministrė. Juk jūs tokią komandą pati susirinkote, jai vadovavote. Jei pavojinga, tai gal jūsų tame kaltė? Kodėl desperatiška generolo gynybinė taktika? Juk visa Lietuva mato tik jūsų, kaip ministrės, desperatišką taktiką. Bandote nukreipti dėmesį, važinėdama po regionus, prie pasienio, pas pabėgėlius. Tai kieno čia desperatiška gynyba? Kodėl, kai girtas policininkas avariją padarė, genkomisaras atsistatydino, beje, tuo met prezidentė Grybauskaitė generalinio komisaro žingsnį įvertino kaip garbinga. Štai ką rašė spauda tuo met. Prezidentė generalinio komisaro žingsnį įvertino kaip garbinga. Policijos genkomisaras Teličienas pranešė valstybės vadovei, pateikiantis atsistatydinimo pareiškimą. Tai įvertinta kaip garbingas žingsnis, kaip prisiėmimas atsakomybės už kitus pareigūnus, kurie netinkamai vykdė savo pareigas. Šį kartą ir buvusi prezidentė Grybauskaitė, ir esamas prezidentas Nausėda garbingų ministrės ėjimų čia nemato. Jie atsistatydint nereikia. Taip, apie nepasitikėjimą jam buvo pasakyta atvirai dar pavasarį. Tačiau jis lyg niekur nieko teisė darbą ir tai darė iki spalio 10 dienos. Nepasitikėjote? Tai ko laikėte? Kodėl netleidote? Kodėl 2 metus posėdžiavote, dalinotės informaciją, davėte nurodymus? Kas jūs, ministrė? Tai gal viešo saugumo vadų paskirkite kitą, kokį Rusijos generolo Šoigu? Ir pasakykite tuos pačius žodžius po 2 metų. Taip, apie nepasitikėjimą jam buvo pasakyta atvirai dar pavasarį. Ir dabar mes paplosim. Ar jūs suprantate, ką kalbate, ministrė? Ir man yra nepriimtina, kad tokios svarbios tarnybos vadas praleisdavo nepaprastosios padėties komisijos generolų pasitarimus, kur buvo priimami sprendimai dėl grėsmių valdymo. Iš 21 pasitarimo vadas praleido 10. Labai įdomu, kaip ministrė suskaičiavo ir pagal ką, kiek tų pasitarimų buvo ir kiek aš praleidau. Aš galiu pasakyti tik vieną, kad aš turbūt buvau pareigingiausias tų visų ministrės organizuojamų pasitarimų dalyvis.
Ir po šio komentaro man įdomu, Bilotaitė, ar jūs pateiksite žurnalistam įrodymus su protokolais ir rašytiniais tarnybos vado kvietimais į posėdį? Kad įspūdis būtų didesnis, galėtų pasakyti, kad iš 300 jūsų posėdžių jis nelankė 150. Tada mums žandikaulis atviptų, o dabar iš 21 praleido 10. Vadinasi, kai buvo nepaprasta padėtis pasienė su pabėgėliais, šeimų maršai, mokytojos Astrauskaitės mitingai, COVID-o piketai, karo pavojus iš Baltarusijos pusės, Kaliningrado tranzito problemos, mitingai prie pasienio dėl rusiškų prekių tranzito, jūs tiesiog sugebėjote per 2 metus tik 21 posėdį suorganizuoti? Vieną posėdį per mėnesį? Jums su galva viskas gerai? Ministrė Bilotaitė, skubiai šaukite posėdį dėl savo neveiklumo. Mokesčių žmonės moka ne tam, kad jūs per nepaprastą padėtį Lietuvoje kartą per mėnesį su generolai susirinktumėte. Juo labiau, kai yra galimybė tai padaryti nuotoliniu būdu. Aš atsisakau išlaikyti tokią neveiklę ministrę. O tada, kai pats generolas dalyvaudavo, nėra pateikęs nei vieno pasiūlymo, jis tiesiog ignoruodavo kolegas. Labai įdomi pastaba. Kai nedalyvaudavo, nėra pateikęs nei vieno pasiūlymo, jis tiesiog ignoruodavo kolegas. Mano pirmo kurso studentai supranta, kad vienam sakiny nėra pateikęs pasiūlymo, tiesiog ignoruodavo kolegas, nėra jokio ryšio. Kaip kolegų ignoravimas ir pasiūlymų teikimas susiję? Aš galiu nebūti posėdžiuose ir pateikti 100 pasiūlymų. Ar jums tai suprantama? Bet žinote, Bilotaitė, aš kitaip pasielgiau. Užėjau į Seimo puslapį ir pažiūrėjau, kiek jūs per beveik 4 kadencijas pateikėte įstatymų, pasiūlymų ir neignoravote kolegų. Štai rezultatas. Po jūsų, kaip Seimo narės anketa pažymėta, individualiai pateikti teisės aktų projektai. 0. Baranka. Seimo narių grupėje pateikti teisės aktų projektai. 4. Individualiai pateikti pasiūlymai teisės aktų projektams. 2. Seimo narių grupėje pateikti pasiūlymai teisės aktų projektams. 3. Ar jūs, Bilotaitė, tuo didžiuojatės? Jūs tik grupiniam pasirengusi. Tik su kitais sugebėte kažką sukurti. Pati individualiai jūs avis. Avis ir tai protingesnė. Štai jūsų kadencijos aukščiau pažymėtos. Jūs peikėte generolą, kad 10 posėdžių nedalyvavo, o pati savo kieme apsidirbusi lakstote. Per visas kadencijas. Štai nuo 2008 metų net Seime sėdite ir 0-0 baranka individualiai beveg nieko nepateikėt. Ir drįstate kritikuoti visą gyvenimą kariuomenėje tarnavusiam karininkui? Juk jūs antikorupcijos pirmininko pavaduotoje buvote. 4 metus audito komiteto narė. Priėjote prie svarbiausių valstybės dokumentų ir nesugebėjote nieko pasiūlyti, priimti ar užkirsti kokiai nors aferai. Jūs tuščia. Ar jūs suprantate, kokia jūs tuščia? Kai žiūrite į veidrodį, jūs matote tuščią, nieko gero per 14 metų nenuveikusią damutę. Su korupcija jūs kovojate? Kur? Kada? Su kuo? Kur jūsų pavardė ties antraštėm, teta? Jei dar neįrodžiau, kad Bilotaitė yra visiška tuštuma, tai už mane padarė jį pati šiuo sakiniu. VST vadas buvo nepasiekiamas telefonu tiesioginiams vadovams, nors nepaprastosios padėties metu galioja 24/7 parengtis. Buvo nepasiekiamas telefonu tiesioginiams vadovams, sako ji. Nagi, panagrinėkime įstatymus. Štai vyriausybės nutarimas dėl viešojo saugumo tarnybos prie vidaus reikalų ministerijos nuostatų patvirtinimo, dar 2007 metų priimtas. Jį pasirašė ministras pirmininkas Gediminas Kirkilas ir vidaus reikalų ministras Šukys.
Pabrėžiu, vidaus reikalų ministras. Kokiu jūs dabar laikinai esate Bilotaitė? Taigi, tai viešojo saugumo tarnybos prie vidaus reikalų ministerijos nuostatai. Kas tai per tarnybą, aiškiai parašyta jau pirmame punkte. Vidaus reikalų ministrui atskaitinga nuolatinės specialios parengties valstybės įstaiga. Taigi, kam jie atskaitinga? Tarnyba yra įstaiga prie vidaus reikalų ministerijos. Einame dar truputį žemiau, kad rastume, ką ji daro. Ši tarnyba slopina riaušes, masinius neramumus ir taip toliau, ir taip toliau. Bet keliaukime žemiau, kad paskaitytume matyti svarbiausią punktą šiame nutarime. Ketvirtas skyrius. Tarnybos veiklos organizavimas. Ir štai dešimtas punktas. Tarnybai vadovauja ir už jos veiklą atsako tarnybos vadas. Kuo ir buvo generolas Pocius, kurį vidaus reikalų ministro teikimu 5 metams į pareigą skiria ir iš jų atleidžia LR vyriausybė. Tarnybos vadas tiesiogiai pavaldus ir atskaitingas vidaus reikalų ministrui. Tai kam atskaitingas Pocius tiesiogiai? Sakinį Bilotaitę galite pati ir užbaigti. VST vadas buvo nepasiekiamas telefonu tiesioginiams vadovams. Tai apie kokius vadovus kalbame, Bilotaitė, kuriems jisai tiesiogiai atskaitingas? Kieno skambučiams jis buvo nepasiekiamas? Kai tai parodžiau, priverstas pasakyti, kad jūs, ministrė Bilotaitė, pasakiusi, buvo nepasiekiamas telefonu tiesioginiams vadovams, esate nekompetentinga ir kvaila. Ir jei įsižeidėte, mielai norėčiau su jumis susitikti teisme. Kodėl? Dėl dviejų priežasčių. Visų pirma, kad laikote mus, Lietuvos piliečius, kvailais ir galvojate, kad mes nemastome. Visų antra, kad paėmęs jūsų telefonų iš klotinės teisme nesunkiai įrodyčiau, kad neskambinote dėl posėdžių VST vadui Pociui. Buvo nepasiekiamas telefonu tiesioginiams vadovams. Kokiems vadovams? Jūs, vadovė, skaitykit nutarimus. Todėl dar kartą kartoju. Esate tuščia ir kvaila melagė, jei nededate atsistatydinimo pareiškimo. Norite atsiprašyti? Norite, kad aš atsiprašyčiau? Susitikime teisme. Baikit, nemanau. Jo nebuvo darbo vietoje ir niekas nežinojo, kur jis. Neimas į darbą nėra smulkmena. O čia tai pasakė. Neimas į darbą nėra smulkmena. O tai ko to nepasakote posėdžių nelankančių savo kolegų adresu? Kiek kitų nematome Seimo salėje, o jūs kostiumėlį užsidėjote, ministrę prisistatėte irgi mat Ameriką atradote? Neimas į darbą nėra smulkmena. Štai lentelė. Pasiteiraukite, kiek posėdžių praleidęs jūsų partietis Zingeris. Tik 19% posėdžių te lankė praeitoje kadencijoje. Šis senolis viską sauliaidžia, ką tik nori. Čmilytė Nilsen 1/3 praleisdavo. Dabartinis Anušauskas galybę posėdžių praleido. Kaip matau, ir jūsų Bilotaitė 80% lankomumas. Tai ar gražinote į biudžetą pinigus už darbo nelankymą? Žiūrėkite į veidrodį ir kartokite dabar. Neimas į darbą nėra smulkmena. Kaip sąžinės dar turite tai deklaruoti ir šventuolę prieš kameras Lietuvai dėtis. Gerai, kad kita Lietuvos dalis pamatys mano šį klipą ir pasidalins su kitais, kad dar daugiau pamatytų jūsų 2 standartus. Turite noro žiūrėti toliau? Tuomet aš tiesiu. VST vadas vienašališkai nuspręsdavo skirti ar neskirti į VST. Ar neskirti VST pajėgas į pagalbą policijai, kai jos reikėjo viešai tvarkai užtikrinti ar atkurti? Kaip suprantu, VST vadas kaltas dėl to, kad vienašališkai spręsdavo. Tai juk ir yra demokratija, tai ir yra tvarka,
kuomet sprendimą teisingą arba neteisingą priėmęs tarnautojas už tai atsako asmeniškai. Jis tai darė vienašališkai, vadinasi, savo profesionalumus ir kompetencijas galėjo kitiems pademonstruoti, jais pasitikėjo. Jei jis neteisus, teiskite, sodinkite. O dabar ką mes matome? Susirinka va tokie kaip jūs, ale vyriausybėje, kartu nusprendžia nesąmonę kokią padaro. Kaip pavyzdžiui, pasiųsti Kiniją ant 3 raidžių, o vėliau kaltų nėra, nes kolektyvas gimat nusprendė. Kas tas konkrečiai asmuo, kuris kaltas, kad virš 2000 darbuotojų iš darbo Lietuvos geležinkeliuose buvo atleisti? Kas tas kaltas, kad 1000 įmonių bankrutavo dėl santykių su Kinija ir jūsų COVID apribojimų? Kas kaltas dėl emigravusių 1 milijono LR gyventojų? Didelės infliacijos ir nuvertėjusių pinigų, skurdo didėjimo ir savižudžių netarp jūsų pareigūnų kosminio skaičiaus. Kas tas konkretus asmuo? Nesistenkite bilotaitę atsakyti, aš tai padarysiu už jūs, kaltų nėra. Nes ne kažkas asmeniškai priiminėjo sprendimus, o kolektyvas, valdžia, prezidentai, ministrai, Seimo nariai tokie kaip jūs. Va būtent, jūs valdžioje esantis dėl to kalti. Jei tai būtų konkretus asmuo, jis jau seniai būtų kalėjime. O kaip pezate, kad vienašališkai spręsdavo, tai aš tik paploti galiu. Jis vienašališkai spręsdavo. O jūsų kolektyvu neradote tame nieko nusikalstamo, nieko neteisėto, nes atleidote jį šalim susitarus. Taigi, kyla klausimas. Kuo čia įkaltinate, jei kaltės jo tada, kai atleidinėjote ir vyriausybei siūlėte atleisti, kalties nematėte? Jūs save apnuoginote savo nekompetenciją. Čia tas pats kaip teisėjas paskelbtų, kad asmuo nekaltas, o vėliau sukvietę žiniasklaidą rėktų, kad jis prievartautojas, smurtautojas, vagis, nedorelis. Jūs dabar taip darote. Atleidote, o tada prieš kameras vardinate, ką jis, tas generolas, pažeidė, koks jis buvo negeras. Vadas buvo kurčias profesinių sąjungų keliamoms problemoms. Ir jo duris buvo užrakintos klausimų turintiems pareigūnams. Ieškote užuovėjos profsąjungų glėbyje? Na kągi, Bilotaitė, kaip tik po jūsų pasisakymo tos pačios profsąjungos buvo Seime. Ir štai ką pasakė jau apie jūsų, bet ne apie Pociaus darbą. Tai, ko gero, pagrindinius, ką profesinė sąjunga ir siūlo, tai tikrai reikėtų iš vidaus reikalų ministerijos norėtųsi lyderystės ir iniciatyvos, kad tikrai būtų peržiūrėtos būtent vidaus reikalų ministerijai pavaldžioms teisėsaugos institucijoms būdingos funkcijos ir būtų funkcijos finansuojamos. Nes dabar mes turime situaciją, kaip policijos pareigūnai turi daugiausia priskirtų jiems funkcijų, tai yra arti 30 beveik. Tačiau darbo užmokestis visiškai yra nepatrauklus. Jeigu šiek tiek nesutikčiau su vidaus reikalų ministerija dėl didėjančio darbo užmokesčio, tai realiai policijos pareigūnai galima drąsiai teikti, kad čia šiandien uždirba mažiausiai iš visų statutinių tarnybų, nors atlieka daugiausia funkcijų ir tom funkcijoms atlikti keliami aukščiausi reikalavimai. Norėtųsi sisteminio požiūrio, norėtųsi sisteminių sprendimų ir norėtųsi, kad politinis įsikišimas būtų tiek, kiek reikalinga įspręsti iš tikrųjų finansavimo klausimus, problemų sprendimą, tai, kas yra trukdo bendruomeniai. Iš tikrųjų, atrodyti policijos tarnybą, atrodyti patraukliai ir kad ten norėtų ateiti tiek mokytis, tiek dirbti Lietuvos piliečiai, o ne atitinkamai daryti galbūt politinį spaudimą ir teisėsaugos sistemas paversti politiniu įrankiu. Tai labai pritarčiau iš tikrųjų Seimo nario irgi pastebėjimams dėl viešo irgi saugumo tarnybos sukilusių skandalų. Tai visame šitame kontekste, kai tikrai tų įtampų irgi politinė padėtis nėra pati palankiausia, norėtųsi, kad politikai susilaikytų nuo kažkokių tikrai dar didesnę destrukciją įvedančios retorikos, galbūt ir pastebėjimo, kaip vakar atsirado, kad viešo saugumo tarnybą reikėtų prijungti prie policijos.
Tai nepaslaptis, kad tai yra dvi skirtingos tarnybos, atliekančios visiškai skirtingas funkcijas. Vienintelė jų susikirtimo vieta tai yra viešosios tvarkos pažeidimai riaušių metu ir jų suvaldymas. Tai yra dvi skirtingos tarnybos ir skiriasi dar jos tuo, kad policija neina ginkluotųjų pajėgų sąstatą. Tuo tarpu atsiradus karinėms grėsmėms viešo saugumo tarnyba tam yra rengiama ir jinai eina. Tai čia aš manyčiau, kad reikėtų šis labai atsargiai tiesiog švaistyti su nepasvertais tokiais galbūt pamatavimais ir ateities vizijomis, kurios dar nėra tikrai išdiskutuotos ir patvirtintos. Nes mes negan tik tai turime, kad policijos tarnyba nepatrauklė, tai šią dieną, jeigu viešo saugumo tarnyba tikrai ir darbo užmokesčių, galbūt ir pareigūnų skaičiumi buvo pakankamai konkurencinga, tai mes turime grėsmę sunaikinti ir kitą pakankamai stiprią tarnybą. Tai kieno kurtumą ką tik pamatėme? Bilotaitės ar Pociaus? Kas klaidas padarė ir daro? Kas profsąjungų nesiklauso? Sakinys turi skambėti. Bilotaitė. Kur čia profesinių sąjungų keliamoms problemoms? Ir jau šias duris buvo užrakintos klausimų turintiems pareigūnams. Kaip jaučiatės, Bilotaitė, kai faktais per jūs kaip volu važiuoju? Kaip jūs važiavote, pasikvietusi visą žiniasklaidą pas save į rūmus per Pocių? Gal ir mane vieną galite pasikviesti? Pagalbėtume tiesiogiai, išsklaidytume abejones, parodytume jūsų kompetenciją, pažiūrėtume, kaip jūsų durys atvertos. Ateičiau su profsąjungiečiais, posėdį viešai parodytume žiūrovams. Kaip jums pasiūlymas? Ar blauzdelės neperskystos? Apie pasitikėjimo praradimą prakalbote? Aš suprantu, kad turime neryštingą prezidentą Nausėdą, kuris pasitikėjimo dabartiniais ministrais ir vyriausybė neprarado. Ir jam dabartiniai ministrai su jumis kartu dirbate puikiai. Bet ar pati jaučiate, kad jumis pasitikėjimas išnyko? Kad žmonės gatvėje apklausus, jūs turėtumėte nusišalinti nuo dabartinių pareigų? Ar pareigūnai su profsąjungomis jūsų kolegos, net jūsų kaimynai jumis pasitikė? Na, o dabar gerbiami žiūrovai, ar vis dar jaučiate, kaip ministrė Bilotaitė su savo kompetencija, žiniom ir patirtim suvaldyti krizę yra lyg mūras, už kurio aš jaučiuosi saugus? Atsakysiu už save, aš visiškai nejaučiu saugumo su tokia ministrė. Atvirkščiai, aš jaučiu pavojų, kai matau tokią ministrę, kai jos pačios kariai ją kritikuoja, vadai palieka tarnybą. Jūs matote, kas vyksta, Bilotaitė. Pareigūnų tūkstančius pažįstu. Kaip galvojate, kai su jais pasikalbu, jie dėkoja, kad pas juos tokia ministrė? Jie užtikrinti savo karjerą, pajamom, saugia šeimos ateitim, gerų poilsių ir sočių stalu? Atsimerkite, 9 iš 10 nori jūsų galvos. Na, turiu mintį postą, žinoma, inkvizicija dėja panaikinta. Beje, pareigūnai, suprantu, kad negalite komentuoti po klipu, bet uždėti like, pasidalinti klipu su kolegom galite, dėl to nebaudžia pas mus bent jau kol kas. Lai žino pareigūnai ir tarnautojai, kokia pas juos ministrė. Tikiuosi ir Bilotaitė padarys išvadas. Dabar pripažįstum, tai buvo klaida. Tikiuosi, tai ir bus mano šio klipo pagrindinė mintis. Ačiū uždėmesi ir iki greito, gerbiami 10 tūkstančių žiūrovų. Na ir pabaigai, tokių linksmesnių susijusių su dabar vykstančiu pasaulio futbolo čempionatu. Žinia, vokiečiai atvykę į Katarą dar prieš treniruotes ir oficialias varžybas iš karto ėmėsi LGBT problemų. Kaip vėliau pasakė garsus futbolininkai, geriau jau būtų treniravęsi, nes dabar po pirmo rato viena profesionaliausių Europos komandų išvyko namo gavę į kaulus nuo Japonų. Ir mojuodami vėliavėlėm žiūri futbolą iš savo namų. O Kataro šeichai ir žiniasklaida štai kokius linkėjimus siunčia.